Atėjo laikas pasipuošti, nes šiandien kovo 8. Taigi šitas susitikimas, šitas video, nuoširdus video yra skirtas jums, moteris, kurios žiūrite šitą video. Ar tai būtumėt naujos moteris, kurios užsukote į šitą kanalą, ar būtumėt mano prenumeratorės, o galbūt mano kursiokės, kolegės, bičiulės, draugės. Visas jūs noriu pasveikinti su šia nuostabia diena ir palinkėti jums, kad šią dieną jūs lydėtų šypsenos, gera nuotaika, džiaugsmas ir skleistumėt tas geras emocijas savo artimiesiems ir visi jūs šiandien galėtumėte džiaugtis šią nuostabę, nuostabę šventę. Taigi sveikinu visas moteris su kovo 8. Ir tegul šitas video šiek tiek pradžiugina jūs ir atneša jūsų širdis šiek tiek kibirkštėlę džiaugsmo ir išsklaido šitus pilkus debesis ir jūsų širdis tebūnie ateina nuostabus, nuostabus pavasaris. Su jūsų diena sveikinu jūs, aš, psichologas Audrius, jūsų bičiulis Audrius, tad džiaukitės ir būkite laimingos.